Papasakosiu už jums vieną istoriją, kuri prasidėjo prieš beveik 4 metus. Sveiki, mano vardas yra Edas, šiandieną mes žaisime Minecraftą, bet aš sugalvojau kažką įdomiau, tai aš sugalvojau advancement iššūkį. Aš per šias serijas turėčiau vykdyti kiekvieną esantį advancementą. Tai nieko nelaukia, šokame tiesiai į žaidimą, čia vat jau pradėjau kurti pasaulį. Štai ir sukūrė mūsų šitą pasaulį, šitą akmenį čia. Ir štai nuo šios vietos prasidėjo geriausios pasaulyje serijos, per kurias aš įvykdžiau visus įmanomus Minecrafto advancement pasiekimus. Ir net patį paskutinį, patį sunkiausią, kaip mes čia atsidūrėme. Bet ar tai reiškia, kad mes... Ir tada aš įvykdau antrą kartą visus advancementus. Įvykdome Adventuring Times. Kebra, mes dar kartą įvykdėme visus Minecrafto advancementus. O! Tada ir trečią kartą įvykdau visus advancementus. Turim, dar kartą esame įvykdę visus Minecrafto advancementus. Po viso šito dar buvo iškelti nauji tikslai. Procesas, o mes bandysime įvykdyti naujosius 1.20 versijos advancementus. Tačiau po paskutinio atsisveikinimo šiame pasaulyje taip ir nebebuvo daugiau prisijungta į šį pasaulį ilgą laiką. Bet šiandien viskas keičiasi. Mes... Gražiname advancement iššūkį. Taigi sveiki, mano vardas yra Edas ir šiandieną susitinkame Minecraft advancement išlikime. Ar jūs primetat, ant kiek tikėtai, jūs pasižiūrėkit, aš esu šitam pasauliu po 7 ar 8 mėnesių, kas yra wow. Ir kiek mes iš tikro daug esam praleidę, kiek mes daug nepadarė, kad tiesiog net nežinau nuo ko pradėti. Realiai, va taip yra. Realiai, jūs pasižiūrėkit, aš neatsimenu, ar mes apžiūrėjom, bet mums... Atėmė šitus, reikia šitus padaryti, šitus ir kušiu, nu gerai, supratau. Bet taip, ir mes padarysim archeologiją, net archeologijos yra. Yra net skirtingos vilkų rūšis. Aplamai, į visus šitus advancements kaip suriegau, jūs pažiūrėkit dabar, vat. Vilkai turi veisles? What the f... Šarvus vilkai turi? Kodėl nuo vilko reikia armorą nuimti su žirklėmis? Ko aš dar nežinau? Ar mes dabar galime iš molio lipdyti bliūdus? Ko aš dar nežinau? Tai gerai, kadangi esam viską suregavę viską, galim pradėti kažką ir daryti. Bet ką aš darysiu, aš neįsivaizduoju. Bet ką jūs darysit, jūs paspausit prenumeruot mygtuką, nes žinokit, vyksta visada tiesioginės transliacijos ir planuoju vėl transliuoti šito pasaulio tiesiog. Net neplanuoju jau transliau, kad net itemus susigražinau. Ir šitiem itemams susigražinti irgi bus problema su nedarytu dabar, nes reikia smithing template'o. Jeigu nori nedarytinio armoro, kas yra labai liūdna, nes mes turėjome jau visus nedarytinius armus. Ko šio recovery kompasas, ką jis daro? Gerai, ne esmė, ką jis daro. Dar pamačiau čia šiukšlių inventoriui. Bet esmė, ką mes dabar padarysime. Taigi, iš karto realiai galėsim pradėti nuo vieno advancemento. Iš karto, ta prasme, nieko nelaukus, aš iš karto, va. Va. Jau turim chiseled bookshelf, net nežinau kur. O, eisim išmiegoti. Pakilsim čia. Oik, tu savo, o čia aš galiu, kažką paslėpsiu, aš nebeatsimenu. Net neatsimenu, ar yra kažkas už to paveikslą, ant tiek seniai žaidžiu šitą pasaulį. Mes čia esam pasipuošę, ne, kambarį jau turim čia visko. Nu čia į kampą, žiūrėkit, padėkim bookshelfą, kaitysim prieš miegą. Ir man nesuveikė. O tai ko ten reikia šitame dėsime, tai kur, o kur jis yra? Oh, read the power signal of the chisel. Palaukit, taigi čia šitas redstone'o kažko dada. Tai mum reikia redstone'o. Ir jau ne šiaip reikia, aš net neatsimenu kaip gaminasi tas dalykas. Va, šito iš kvarco torčių redstone'o, iš visokių tokių dalykų, okei. Tai davai. Padarom vieną. Va, vienas mum gaunasi. Tada turim dar šitų. Dingo. Dingo mano šelfas. What the fuck? Kaip tai suprasti? Nugaminam naują. Biš nepagau, kas čia buvo, bet kažkas buvo. Tai tipo... Biš nepagauna, ką man. Ne? Ne. Ką man darai pat... Nežinau, ką padariau, bet knygų gale. Ir štai, po savo pertraukos turime dar vieną advancementą savo sąskaitoje, patį pirmąjį. Gerai, tai kaip suprantu, šitas lentynės reikia iškasti su siltačiu. Nu, tai taip ir paliekam tada. Tai vienu žodžiu.
Ok, kitas dalykas, ką mes dabar turėsim pasidaryti. Ką mes turėsim pasidaryti? Mes nieko neturėsim pasidaryti. Mes pasidarysim toj. Vienu žodžiu, mums reikia labai toli keliauti. Ir aš be reikalo išmiegau. Eina kažkaip į naktį išmiegoti. Jaučiu, net nėra tokio daikto. Nu ką tu čia dabar užtvirinėjai mums kelią? Man reikia parako daug. Bet aš neturiu parako, tai tas yra labai didelė problema, nes mes neturim ir tridento. Vienu žodžiu, šitas mano pasaulis yra 1.16 versijų išdaudintas, kas yra prieš 4 metus. Ir jeigu aš kažko dabar noriu, naujų čenkų, man reikia labai toli varyti. Tad mes tą darysime per nedirį, žinoma, bet ten irgi reikia toli varyti, nes ten irgi yra daug kas užlaudinta. Tai jo, jeigu mes norėsim pasidaryti su advancementus, tai reikės labai toli varyti. O šiaip ką dabar planuoju, tai planuoju pasidaryti... Net nematau, kur yra. Šitos 2 advancementus šį epizodą, bet man reikia, kaip suprantu, kažkokio brush, ne, kaip su vadinas plakas. Gerai, tai mums tam daiktų reikia plunksnos. Arba žinot ką, aš plunksnų įsidėsiu čia. Na, turėsiu, žiūrėkit, plunksnų. Šiaip ir šitus aš anksčiau čia dėdavo, ne, tai aš ir įsidėsiu. Tai mums reikia plunksnos šitam dalykui. Tada mums reikia vario. Va, ir rodo, kad galime jau pasigaminti, nice. Ir pagaliuko. Tai jo. Ir taip turėtume gauti šepetį? Kaip ten ta daina, mergaitės šepetį šnioš, berniukai dailiai pašoks? Kažkas tokio, ne? Tai mes turime šepetį, su kurio mes turim dabar kažką tai padaryti. Žodžiu, mums reikia keliauti toli, bet mes turime dieną dabar. Pieškom irgi bėgti nelabai noris, iš tikrųjų, bet turiu vieną idėją. O jeigu mes prisigamintume... Speed potion'o. Aš manau, čia geras dalykas būtų, žiūrėkit. Ir tada mes kelioniai kažkur rasim vis tiek creeperio. Turėsiu popieriaus. Reikia glaudas... Glaustone dust ar ne, bet aš nematau, kad aš daugiau turėčiau negu 2. A, aš turiu pačius glaustone'us, bet žiūrėkit, na, man reikia cukraus. Aš sėjau, kad šiandien mergaitė šnioš. Tai man reikia ir buteliukų. Einu iš raudono smėlio, kiek... Ai, nors turime normalų smėlio. Kas ten per ženklas? Kodėl valentas čia buvo? Nu, ko on tu nugi? Kaip gyvenimas, pasilgai manęs? Nu, kaip visat smagus tempas iš nekučiuoti, labai fainas esi padaras. Nu, tai einam pavirti kažko. Aš tikiuosi, kad glaustone dustas duoda 2x. O dabar einu aš pažiūrėti lauką. Vis dar dieną. O, creeperį matau. Ai, bet čia tik jo galva. Matot, kaip aš lengvai apsigau. O tu ką, o žiūrėkit, jis nepabėga, jis čia visada ant laiptų, kaip marina. Ar tu negali išeiti? Tu seni negali išeiti, va kas čia. Okei. Tai ir kimarink. Jiems nešalta, kad čia žiemoj. Man labai įdomu. O, kažkas išvirė. Speedas išvirė. Dabar žiūrėsim, ar speed 2 gausim. Man reikėtų kažkokio tokio parako permo pasidaryti. Tikrai jaučiu praverstų mums tokia. Va, speed 2 turim. Tai žiūrėkit, aš įsimetu tada čia jos. Man įdomu, ar aš turiu obsidiano dar. Obsidianas, pasakyk, prašau, kad turiu 10 obsidiano. 10 obsidiano. Nu, negerai, nebent šit... Tuose yra... 20 jau turim. Nu, blemba. Lyg ir pakanka tiek. Nu jo, portalą ant viršus pasitysim ir paskui grįžti atgal, jeigu reikės. O jei kas, nu tai tada jau teks nusigriauti. Bet aš kaip matau, mes bėgsim. Nes... Nors blemba, saulė jau leidžias, bet... Bet žinot ką, aš labai tingiu farminti, tiesiog kažkur pakeliui mes prisifarminsim šitų dalykų. Ir aš manau, tiesiog mes einam ant nether stogo viršaus. Ir ten tada pabandysim nueiti labai toli. Kad gautume naujus čenksus, mums dar reikia ir naujo biomo. Oi. Dar čia numirti. Pagraužiam auksinių morkų, lipam ant viršaus. Gerai, tai aš neatsimenu, mes labai dažnai bėgdavom į tą pusę, ar ne? Ar į tą? Kaip aš nebeatsimenu. Šį kartą gal bėgam ten tiesiog? Arba ten? Lema, nežinau. Davai bėgam. Davai tą pusę bėgam. Tiesiog varom, lėkiam. Kažkiek blokų. Net nenori žiūrėti, kiek tų blokų yra. Tai žodžiu, aš bėgu, žiūriu, o to tarpu tiesiog padėkoju kanalo nariams. Ačiū, kurie mane remia. Dabar einat visi per ekraną. Labai visiems dėkoju. Ir jo, to tarpu jūs paspausite tiesiog laiką. Parašysit komentarą. Ar norit, kad čia serijas dar? Dar ir dar tešiu. Ir mes šitoj pusėje esam buvę. Turim tai... Faktas, kad čia esam buvę. Galim nuo šito portalo bėgti kitą pusę. Bėgam nuo šito portalo į kitą pusę tiesiog. Šis įstrižai mes nesam niekada bėgę. Jeigu aš tiesiog tokį bairį padaryčiau. Manau, kad rastume vietą kokią. Vienu žodžiu, baigės mano paušinai. Esam 1200 ir 1200 blokų. Įstrižai, nu vienu žodžiu, čia dvi koordinatės pasakiau, kas supranta, tas supranta. Bet net aš nesupratau, tai tiesiog statom portalo. Ir aš jau galvau, kad aš nepasėmiau flint and steel'o. Tuo, čia tai būtų buvusi klaida.
Nu gerai, degam, einam. Vien žodžiu, mes turim dabar atrasti naujus čenkus ir nuose čenkose būna struktūros, kurios duoda kasnėti archeologiškai. Ir kur mes čia esam? Nu mes toli. Ta tikrai matau. A, Endermanas! Gerai, viskas, einam viršų. Nebenoriu čia būti, viskas, ate. Ne, žodžiu, tiesiog einam dabar viršų. Šiaip aš norėčiau gal užsidėti šarvus, kadangi man čia nereikia dabar tos elytros, nes aš su jie net neskraidau iš tikro. Ar mes labai giliai Sveiki, mainšaftas, nenuklystam, jeigu portalą reikės namo, kasam vis tiek į viršų taip. Oi, tu sau! Vos nepaskendau, draugai. Ir lyja. Bet panašu, kad mes esame naujose čenkose. Pasižymim iš karto bokšteliu. To aš vat baltų pažymėsiu. Blemo, kaip mes su traidentu galėtume lengvai keliauti, nes lyja. Ir aš tiesiog turėjau mirti. Bandom paplaukti kažkurią pusę, aišku, reikėjo nusifotkinti čia viską dabar. Nu, bandysim surasti naujų struktūrų, aš nežinau, kaip jis atrodo iš tikro. Turėtume pamatyti. Šiaip ir po vandeniu mums jų reikės iškoti, kad sniferio kiaušinį gauti. Mums dviejų sniferio kiaušinio reikia. Tai jo, turėsim čia tokių bėdų ir būtų labai gerai ir creeperį atrasti. Va, pasalūnas iš žolių lenda. Nelabai daugiau matau creeperių. Bet šitas kalnas, tai tiesiog va, o vežliai, tiesiog vau. Vau, šitas kalnas yra vau. Kas jį sumastė? Žiauri kietai atrodo į viršų. Geras. Tai mums reikia realiai dykumos šilto vandenyno, kiek pasižiūrėjau. Ir taigų įmanoma irgi rastise, bet gal lengviausia būtų tada gal su dykumo. Kažkaip gali po piramidėm tada surasti visus tos dalykus. Ir ar mes turim ten toliau dykumą? Yes! Ne, neturimės dykumos. O taip aš jau buvau apsidžiaugęs. O, turim pillagerių tą šuduką. Ten dykuma. Ir ten vėl nėra dykumos, vėl mane apgavo. Ir žodžiu, mane šiaip perzina už tas lietus labai iškniso. Čia kažkas panašaus į kažką gal... Ne, negali būti. Nu, tikriausiai nelabai matytus jau. Nu, nežinau, bandom kažkur toli bėgti tiesiog ir viskas, nes, nu, daugiau net neįsivaizduoju. Šiaip va, ferverkui šau, taigi creeperį pažudžiau. O, iškart geriau vaizdas matos visas. Aš nežinau, ar verta mane kaimelius stoti. Kaimeliuose nieko nėra, kur pranugarį jau gavom, net nesivarginsiu. Bet aš galvoju, kad mums jaučiu su dykumo ir būtų paprasčiausia išgauti viską, nu, nes taip, ten visko būna. Šilti biomai, va. Tu džiungliuose negali būti kokios nesąmonės. Gliam, bet jeigu mes čia vaikštysim tose džiungliuose, tai čia dar mūsų keliavimo būdas sulėtėja. Tos džiunglės tokios pailgos kažkokios. Aplinkui, ant to kalno net nėra džiunglių. Ai, nu ir baigės. Turim šiltą vandenyną, kas yra žiauriai gerai. Nes jame galima atrasti po vandeniu kažkokio. Ir čia kažką mačiau. Ir čia aš kažkam... Ne, turi iš sandstone būti. O iš ko šita? Šita yra iš sandstone. Taip? Ar aš teisus? Visiškai taip. Ar jie gavo naują animaciją, kaip plaukioje? Man taip atrodo, kad jo. Gerai, čia ir geras. Ko aš negaliu taip nerti? What? Su elytra neina nerti? Geras. Pirmą kartą šitą bairį matau. Ir... Va! Mums reikia šito. Įtartino smėlio. Ar kaip, suspicious sand. Gerai, išsimėtum biškį itemų. Tada... Bandom. Čia bent tas smėlis. Kaip man reikia daryti? What the fuck? Burbuliukų pasipildom. O tai kaip čia veikia? Ai va, ai aš turiu laikyti. Kas čia yra? Įdomiai kvepia. Tikrai, kad įdomiai. Aš taip iš karto sniferio kiaušinį gavau. Kas čia dar lenda? Emeraldas. Čia kas išlys? Vėl antras sniferio kiaušinis. Respecting diamonds. Yes, reikia pakvepuoti. Bet mums šitų reikia 4. Daugiau kažin nebus tokius. Yra dar. Prašau, dar sniferio kiaušinį. Ar ta ru... Ar čia kirvis? Aš galiu ir paprastas smėlis spaudinėti. Ok, geras. Kas čia išlys? Kas čia lenda? Dar vienas sniferio kiaušinis? Kas čia yra? Čia anglis. Ar jūs jokaujat? Čia labai trūks apšvietimo. Mes nieko po vandeninio neturim. Čia reikia pakasinėti aplinkui. Ne pats geriausias lūtas. Aš žaliu iš tų pastovėti tiksliai. Reikia tik netyčia neiškasti. Daugiau atrodo nebėra, ne? Matot, aš pats nelabai matau. Bet man taip atrodo, to įtartino smėlio čia nebematyti. Blemba, labai gaila, kad jie tik tiek mažai buvo. Arba aš dar iškasiau kelis kokius. Nu gerai, tikrai nebėra.
Tai kitos reikia... Oi, vėl naktis. Davai išsimiegam. Davai išsimiegu. Vat galim pasidėti šitos dar. Galiu aš po vandeniu mėgoti. A, lietus gal praeis išsimiegojus. Kaip ramu. Galim man dar delfino? Labai praversu delfinas dabar. Ieškant šitų ruinų. Ruinų, kaip jie turėtų vadintis? Nu, kažkaip taip. Bet netgi du advancementus sugavom jau. Nice. Vat ant tiek progresas sugrįžus. Vat ant tiek progresas. Vėl delfiniuką pagavom. Glauskuidas. Čia žiūrėkit. Glauskuidas. Duokit man šitų neišmetį. Ocean monumentas. Mums reikia ir šito. Bet ar aš ten viduj nemirsiu? Gal aš... Koordinatės išsisaugau ir jeigu ką, tada jau grįšim, nes mums reikės dėl kitų daiktų dar kitam advancementui. Dar vienas Ocean Monumentas, ką jis čia daro? Reikia ir šitą išsisaugoti, reikia ir šitą išsisaugoti, bet tai kiek čia šitų, žiūrėkit, jau matas Elder Guardianas. O, jau kapoja mane. O gal rimtai pasiimti? Gal nenumirčiau? O davai ant bairio pabandom. O gal ir mirčiau? Ai, bet neina gyvybės taip jau, pat nieko aš nematau. Oi, šitas išlindo dėdė ant ekrano. Šiaip durų jokių. Pasidarom duris kvepavimui. Įdomiai skamba, bet, nu... Ir ar aš ką tik praradau savo crafting table? Oi, tu savo. Tikrai taip, ponios ir ponai. Staigi, čia tu turi mining fatigue? Bet žiūrėkit, kažkiek greunas. Gerai, nieko gero, aš mirsiu. Nebenoriu šį greuti. Dveik buvau išgriovęs, bet... Tas pradėjo mane dužyti, tiesiog einam. O, yra dėdė, vienas dėdė. Šitas tornsus turi. Kiek jis damage daro? Išmėtė, ką jis išmėtė? Kempinė? Lema, šiaip kempinė prikolas būtų susirinkti dar. Mums reikia kitų šito draugelių. O, radau dar vieną. O ką aš darau? Aš turiu to temą rankui. Nu, vat, kad šitie puola, tai man... Nepatinka. Lema, aš susisaitamais biškį reikia išsivalyti. Vis tiek jie randa kampą, per kur šaudyti. Neišmeti šito? Kas išmeti? Tu jokauji. Dabar sik neišmes. Gerai, dar būna trečias. Bet kur jis? Aš dabar net nesuzdau. Čia aukso būna. Auksas mums nereikalingas. Radau! Nu šitas tai jau tikrai turi išmesti. Padropino? Ką aš išmeti? Žuvies? Tu nebesvaik. Šitas yra mo... Jie trystę būna, kaip pamanu. Nu ir viskas, važiuojam namo. Ačiū už dėmesį. Dar pasiklydau šito nesąmonį. Va, mūsų iši... Kas čia? Tu dar pasakai, kad čia... Nu ne. Neatrodo. Bet čia smėlis įdomus. Tokioj vietoj... Ta nesąmonė? Ir aš dar mining fatigue turiu, alio? Kas taip sugalvojo? Minutė 20 ir dings, nu blemba. Tu eisim paieškoti, aišku, iš ten daiktų, bet mes ten numirsim, man taip atrodo. Gaila, pieno neturiu jokio. Bet jie čia spa... Oi. Oi, kiek čia jį privisė. Bet va, galim čia kažką iškasti. Čia jau matau, hau. Oi. Oi, čia mes galim greit numirti. Davai, atsistatom. Atsistatom, sakau. What the fuck, pusė širdis nesi... Mane bando puffer fish'ą žudyti. Šiaip žodžiu aidžio darbus. Paleido prie manęs puffer pitch'ą. Fitch'ą. Čia tai blogai, va čia tai tragedija. Jeigu šiandien greit apsistatyčiau. Čia irgi idėja. Įplaukiu. Skniskit. Visi. Žiūrėkit, ir savo ramiai gyvenu. Dar čia sta... Nežus. O. Čia kažkas yra. Kasam. Ar čia vėl medinis hau? Medinis kaptukas tiesiog. Ar tu jokauji? Čia irgi vat yra tas smėlis. Tai man pradžioje tiesiog pasisekė, ne? Nes dabar man vat tokias nesąmonės visokiai smėto. Ai, palaukit, aš dviestu. Čia tikrai nieko nebėra. Pasižiūrim. Nėra. Plaukim. Viskas. Šitam nieko nėra. Kol nemiriu, reik pakilti virš. Viskas ramu. Nežinau, kaip toliau, ką toliau darom. Nu, bandom ieško dar. Surandam dar vieną. Čia džiodas ant viršaus, geras. Ha, kietai. Ai, mes iki prie namų turim kažkur visiškai ant viršaus, ne kad po vandeniu būtų. O kas čia? Ai, čia dirtas. Klemo, pasirodė kažkas kito. Nesupratau. Ir ar mes turime dar vieną šitą? Mes turime dar vieną šitą. Ir mes turime ir įtartino smėlio, kurį mes toj pakasim. Ir kągi mums jis duos? Auksinį dantį mums davė jisai, vau. Vau. Nuostabu tiesiog, o negalim kažko geriau?
Ir čia tik vienas toks smėlis? Ar jūs jokaujat? Prasme, iš manęs Minecraftas tyčios? O čia kas? Prašau, išlys sniferis. Dar vienas auksinis dantis. Čia kiti šis didelio lenda, šis didelio lenda. Anglis. Anglis išlindo. Labai jau didelio. Eik tu savo, aš ką tik iškasiu ten tą įtartiną smėlį tiesiog ir jisai sulūžo ir nieko neišmėtė. Girdėjau kažkas tipo garsas lūžimo buvo. Fuck, tai aš net normaliai nematau tų blokų, tai reik tada pirmą visus pračekinti, tada čia išsikasinėti. Čia va, yra įtartinas smėlis. Kas čia lenda? Dar anglies! Bet ant kiek jau iškniso tą anglius? Vien žodžiu, nebėra daugiau. Plaukiam kažkur, dar gal rasim. Šlieto kyla saulė, ateidama į pasaulį. Teina saulės valdovas, kuris leis jums mėgoti, nes jam visiškai nesvarbu, ką jūs veikia. Špiranijos? Gasit man? Ne, neįkando visiškai. Tokios ir piranijos. Piranijos manęs bijo iš tikro. Šiaip būtų įdomu rasti ir sausumos tą visą ruiną. Bet man sniferio kiaušinio reikia. Sausumos ruinas galėsim pašaut, kai iškosim tų molio dalykų. Kas čia? Ruina? Ruina. Ruina. Jam bus įdomu žodis. Bet nėra tik žodžiai jaučiu. Šaukštai pastebėjau dar vieną šitą. Ir šitas yra labai apsaugotas. Ar mes šitam buvom? Buvom? Nebuvom? Ar čia ne tokio tipo? O dabar įdomu, gal ne visose net būna? Šitas net apšviestas, galiu pamatyti smėlį normaliai, bet aš nematau jokio neįprasto smėlio įtartino. Tai gal šitam net nėra? Šiaip panašu, kad net nėra. Dar vieną matau. Šitam jau turi būti tikrai. Čia stui, čia stui, kur keliauji, kur keliauji, kur keliauji, kur keliauji. Oi, eik tu savo. Nu, ar aš apskridau ratą ir aš jau buvau, nes čia labai prakasta. Tu savo, aš čia buvau jau. Ir mes nebeturim ferverkų. Tai vienu žodžiu, hebra, aš manau, kad užteks šitam sugrįžimo epizodui kol kas tiek. Nu, paėmėm, vat, vieną paėmėm advancementą, paskui paėmėm dar, kur čia dar buvo. Kitą paėmėm, tai jau du. Nu, ir tada dar trečią. Sniferio kiaušinį radom ir mums reikia antro to kiaušinio, kad galėtume padaryti 2x2. Tai iš tikrųjų ačiū, kad žiūrėjote, parašom komentaruose, ar norit šitas serijas, kad sugražinčiau ir daryčiau iki galo vėl visus advancementus. Aš jau nepamirštam prenumeruot kanalo, paspaus like mygtuką ir susitiksim kitą kartą. Iki hebrytė. Seniai filmau, neįpratęs aš taip... Oi, nugara traška tiktais.